Pamokos tema – sudėtiniai mišrieji sakiniai, jų skyryba. Šioje pamokoje pakartosime, ką vadiname sudėtiniais mišriaisiais sakiniais, kokie jungimo būdų deriniai atsiranda šiuose sakiniuose, bei kaip skiriame sudėtinius mišriuosius sakinius. Sudėtiniai mišrieji sakiniai yra tarsi mišrainė iš kelių sudėtinių sakinių rūšių. Be mišrijo sakinio yra dar trys sudėtinių sakinių rūšys. O sudėtinio sakinio rūšį iš esmės nulėmė jo dėmesio.